0-0 erdvių. Maži vaikai slidinėja nuo didelių kalnų, tuo tarp dideli nuo mažų. Kai vienas iš mažesnių nusileidžia nuo kalno, Sugiharos gatvės vieno daugiaukščio namo buto tualete nusileidžia vanduo. Tai nutinka dar maždaug 30 tokių butų Sugiharos gatvės name, kitose 60, 70, 116 būtų uždegama dujinė viryklė Sugiharos gatvės name. Jis kartoja tol, kol pajunta šaltį kairiajame riešė. Tada pasiima rogės, nueina ant didelio kalno ir čiuožia nuo jo kaip nuo mažo. Visi vaikai žiūri į jį kaip truputį duką. Jis vis čiuožia ir čiuožia. Jis užlipa ant kalno, o tas kalnas pačiame Sugiharos gatvės name. Kalnas nei didelis, nei mažas. Jis kartoja, kol priešais esančiame name užsidega langai. Tada kažkas pro juos pradeda mėtyti duoną. Apačioj daug paukščių, jie ryja tą duoną, o jį žiūri. Jis žiūri jau 102 dienas ir negali nustoti, kol paaiškėja, kad niekas duonos nemėto, o paukščiai lesa sniegą. Tai trunka jau 102 dienas. 103 dieną jį paprašo, kad jis išdaužtų jos kambario langus. Paskui sėdi ir dreba, o virš sniego pradeda kauptis lašai. Sugiharos namų langus nutvieskė šviesa. Kiemai pilni stiklų, jie taip žėri, kad vaikai iš jų padaro sekretų sniege. Traukiam į save žydros šviesos dulkes. Niekada nieko neturėsim, o kad turėsim, paleisim. Sudėsim į roges ir rate. Ir bus taip erdvu, kad net negalėsim pakelti stiklinę su vandeniu. Tai ir bus. Ką jūs veikiat? Dvelkiat. Tai ir bus. Ką jūs turit? Nieko. Kosminiai rutuliukai. Ar verta iškeisti į kelionę Warner Bros. Parką? Pranešimas. Numirė spręsdamas kryžiažodį. Kryžiažodžio sudarinėtojo sapnas. Tobulas kryžiažodis. Prasėdim eras ponikiausių valgyklių skriautais, ten, kur skimčioja indai ir tyška iš šonų sriuba, kur valgom ir tylim. Kalbėti jau nėra apie ką, nebent apie kaulą, įstrigo kažkur ties riba, ten, kur kramtimo judesi, pulsas nesunkiai išmoksta ir dalindamas erdvę netyčia mane padalina ir duona ir vyna, kramtimo garsas stiprėja. Nors kartais įvyjamas maldas suspėjai sudėti, tik būna neaišku, ar spėsi pats būti sudėtas. Ir tada ties riba, gilikaulas pakimba ar rūkas, nei praryt, nei ištart, o išnyk paprastai nėra vietos, nes vietos per daug, nes nustojam visat per vėlai. Išviesusi mūsų seniausiai filtruoti nespėja, tai mes jau seniai nebegalim viens kito sužeisti. Bet kramtimo gestais, o gal ir pulsu susisieja, dar sėdim prie stalo, tai viskas, ką galim sauliaisti, tai viskas, kas buvo ištarta, ką mums piešia šviesa, išpindėjus iš kelinčio skliauto, įpratimai ir alkis, pakeičiantis norą išnykti, nejautra, nebūtis, o ir meilė dar kokį kartą, ar du, ar tik plazda, poliūčių, vėliavėlės laukuos, sukabintos ant medžių viršūnių, ar tik dreba žiedai prieš ramiai besiskleidžianti dangų, ar tik sudega stalos nuo virpančių saulės zuikučių, o gal tik tai mes nebegalim pakelti lengvumą ir nueiname ten, kur negalime būti atspindėti. Daiktai, laikui baigiantis, leidžias ir daiktai, laikui baigiantis, baigęs, bet kai jų nebėra, lieka laikas, o jame sukuriuojančios snaigės yra daiktai.
tiek bus dar žemų, o tavęs tiek pat kartų nebus. Tavo mano kieme sukuriuodama baigsis era, pasislėpus pusny, garsiai pustant, savo žaisiu namus ir bus nebaisu, kad namų jau seniai nebėra, kad nėra šito kiemo, tik snaigės man kambarius piešia, arba kitų stalus ir sekundę, kurią pateisi. Serviruoju mums laiką, daugiau niekam laiko nelieka, net laukti, net žaisti, galiausiai net grįžti į sausį, kuris ima ir baigės, tavęs nei manęs nesulaukęs. Ir snaigės išnyksta, nespėdamos virsti į sniegą. Gesta pusnis, lediniai daiktai išplaukia. Pavėjui atsimerkiu ir žiūriu, kaip nieko nelieka. Bet galiu dar tikėti, gal ateisi, kai baigsis žiema. Kartais būna namai ir palaiko skaisti žydruma. O jei ne, tai ateisi, kai baigsis metų laikai, kai snaigės jau net atmintim negalėtų sužeisti. O paskutinis irgi bus apie meilę. Aš nusipirkau parašiutą, o mano kaimynas parašiutą pasisiuvo. Milošas pasisiuvo iš parašiuto kelnes, Aldona kelnes nusipirko. Aldonas kelnes nepasiūtas iš parašiuto, o iš smulkių radastėlių ir stambių sidabražolių. Jos plaukai žibutėmis žiba. Aldona, Aldona, dona, do, na, na, ba, Aldona, na, na, ba, Aldona, na, Aldona, na, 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 Aldona, ba, na, na, Aldona. Ir pabaiga pribloškinta. Aš išskridau su parašiutu, mano kaimynas su parašiutu išskrido, Milošas išskrido, Aldona visi myli.